Leo, bea că e de mea. Asta că va prea sunt că jimă. Oată ce vă zdă pândă, vă istă tu idei, mă greite? Tenka škola, ok. Yra, yra, tai jau šiek tiek atvirtovė savo. Vokiečiai toliau vysto polimą, kontrpolimą, kuris pervirto jau polimu, siunčia žvalgus vėl į priekį. Ane. Jie nežino, kokia padėtis yra rusų antroji gynybos linijoje. Rusų nesimato, jie kažkur pasislėpė. Tai tipo leisgi veikia, pažiūrėk, eina kaip šunys. O? Už kokius ženklus rodo rusas? Ir padėtis? Sako, kokia čia ne ten pora, mūsų vyrų čia kitoje pusėje. Kokia čia ne tik mane vis tiek pora, kur mums ten. Dar am atunci și vedem și mâine pe care le vedem. Vedem că trebuie să ne prognozoim. Vă că ce polimă se ceri pe lini? Ce fost că se zi mă? Coca-Cola, o gălumă ne sunt mamă. Nu ne pășoare? Kariniuose filmuose atidėti dažniausiai mamą, nu vaikščiai čia. Čia tas čia tam šiek Dar čia, dar gyvena vienas. Dar vienas. Čia, visi pasakyti. Ne, pasakai nevažiavau, ne. Ne? Ne? Tas kaip filmas. Rusai gyva. Eik į gynį, durnį. Vokie!
О. И добавь сюда шауда. Ты подай новый кусок, а Давай ты делаешь ташка, вайкос. Хату?